Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Šiandieną Karaliaus Mindaugo taurės turnyro kovos mus nukelia iš tai šią Kėdainių areną, kur netrukus prasidės antrojo etapo rungtynės tarp šeimininkų Kėdainių Nevėžio krepšininkų ir jų šios dienos varžovų Alytaus Sintek Dzūkijos. Abi tvarkėsi su Tauragė, ypatingai jeigu prisimintumėm tas rungtynės žaistas išvykoje čia. Sušinskas iš trijų taškų zonos eina dar pagalba iš viršaus. Būvi kaip dabar pučia Pekovičius varžovo mestą kamuolį. Net ir kuomet aikštė buvo Vinio Kujo, tą patį darė Alytiškiai, o čia Arminas Surbutis, iš taškų Jomantas. Eklysta dabar Artūras Jomantas ir Panajotis Kalaidzakis skuba į greitą polimą nuo kranto iki kranto ir Kolinsas. Jo metimas iš trijų taškų zonos ir atsidaro savo taškų sąskaitą. Šeima dar vieną kamuolį po varžovų krepšių. Kolinsas. Trys taškai, antrasis šanso taiklus tolimas šūvis. Keturios sekundės likę atakai. Kamuolys pasiekė Urbutį. Na ir vėl. Metimas sudėtingas. Jakovičius į kraštą Danisevičiui. Jūcikas čia taiko stepautą ir nesuspėja sugrįžti į savo poziciją. Matas Jūcikojo ir toliau pralaimi vieną mikrodvikovą po kitos. Ušinskas iš viršaus grįžtų zonos. Vienas iš dešimties pasiekė tikslą. Jūcikas! Jorgas Kalaidzakis. Geras paslėptas perdavimas Urbučiui ir viena geriausių Nevėžio buvi. Be pražangų išmušamas kamuolys jam, galimybė Nevėžį bėgti greitą polimą. Panajotis, Kalaidzakis, du taškai ir pražanga ir viskas baigėsi klaida. Daug koso Nevėžio žaidime ir toliau. Vinio Kujo, tikras siaubūnas dabar Kėdainių Nevėžio baudos aikštelė. Panajotis, Kalaidzakis, trys taškai. Štai tokia Adriana Buvi. Deputatė Jomanto verstė, lietai, bet labai užtikrinti žaidžia Artūras Jomantas. Jorgas Kietų tapo duoti kamuolį. Perdavimas labai rizikingas Urbučių, Kozakauskas. Fantastiškai Julius Būtis gauna kamuolį. Viena neblogoje padėtyje Kozakauskas iš trijų taškų zonos. Ir Kozakauskas. Dar kartą Julius Kozakauskas iš toli ir pajautė Dzūkija. Ir šį kelnį žaidžia labai nerezultatyviai, buvo šešis taškus pelnė. Alytiškiai, o Julius Kozakauskas pamatė, atrodytų vienu metu jau Sintek Dzūkija galutinai kontroliavo situaciją. Arminas, kaip dabar jį uždaro Julius Kozakauskas, o už pokrepšio jo matas metą netaikliai, tačiau Gediminas Žalalis atkovoja kam. Keturios sekundės atakai, tik dabar atliktas perdavimas Kolinsui, šis iš toli ir Čaunci Kolinsas prametė šešis tolimus. Sintek Dzūkijos atakai, Čaunci iki galo, jo flauteris tikslo nepasiekė, tačiau 75-71. Be abejo, keturių taškų pranašumas dar nieko negarantuoja.